Dariau, kaip jaučiatės po rungtynių maratono? Tas maratonas, žinai, tas varžybos, kas 2-3 dienos nėra taip blogai, kaip atrodo, gal šiek tiek komandai sunkiau po tų kvalifikacijų, viskas susidėjo gal porą tokių kelionių ilgesnių, vieną krūvą dabar sukrito visą. Ar jau čiupinėjot Laboral komandą, kokią tai, kokią žaidimą propaguoja? Šiandien pačiupinėsim, vakar buvo varžybos, dar nebuvo laiko, šiandien pirmą treniruotę po tų varžybų, tai šiandien susipažinsim. Psichologiškai tie du pralaimėjimai tikės buvo labai skaudus po tokio emocinio pakilimo sezono pradžio. Kiekvienas pralaimėjimas yra skaudus, nesvarbu, ar ten išėjęs, ar pradžio sezono, ar pabaigo. Paprasčiausia, komanda labai gerai pradėjo sezoną, laimėjo kvalifikacinės ir toliau keli tokių kelios pergalės ir lygo ir VTB ir aišku pralaimėjimo taip gal ir kažkiek yra skaudesni, bet pasižiūrėjus į video ir statistiką nebuvo taip blogai, kaip gal atrodė. Pataikymo procentas gal didžiausiai buvo 36-38% dviejų varžybų, tai tikrai nėra ta, ką šita komanda gali daryti, nes jie pataikė labai gerai ir kvalifikacinėse varžybose, ir varžybose prieš tai. Bet turbūt taip neįmanoma to viršūnai komandai, kai kalbėsime, kai to reikėjo, tai kad jis pats padėl kitos atmosmų. Ne, nu, natūralu, kad kažkas da, kažkaip nebuvo tokios komandos pasaulyje, kuri visas varžybas laimėtų, kažkada nepasiseks, man atrodo, reikia, treneriai tikrai labai normaliai suradavo, reikia čia per daug komentuoti, viskas mūsų yra rankos, mes turime padaryti tai, ko reikia. Gynybą, man atrodo, galima koreguoti, nebuvo tai blogai, vis dėlto nemetu, man po 80-90 taškų. Aišku, puolimas, metimai įkris. Dariau, Rimantą Kaukeną puikiai pažįstat, ką jis gali duoti ir ko gali būti pavojingas kolonai. Nu, aišku, Rimą pažįstu senai, nežinau, kokia yra jo fizinė forma, dabar vis tiek labai pat žinau, kaip yra sunku visą vasarą nesportavus to krepšinio įsidėti į komandą. Pirma, yra labai patyręs žaidėjas, kuris ir gana neblogai pažinos mūsų žaidėjus, ir ta patirtis, ir lygo vis tiek žaidės, taip kad tokia komanda atėjus tikrai gali būti pavojinga. Dar ar pačiam pavyko rasti vietą komandai? Prieš porą savaičių dar kalbėjom, dar nelabai buvo. Prieš porą savaičių dar nežinojau, kokia ta vieta. Dabar kažkiek ryškėja, daugiau tas atsirado tas apibūdimas mano tos vietos taip, kad viskas truputį stojasi savo žiūrėti.